Nors aš ir kiekvieną kartą taip sakau, bet ir šį kartą, draugai, iš tikrųjų podcastas yra išskirtinis. Mano svečio vardas yra Anantara Das. Kodėl jo vardas yra būtent toks, jūs sužinosite ir išgirsite tai podcastų metu. Mes su šiuo žmogum pakalbėjome apie tokiom temom kaip homoseksualizmas. Pagal Bibliją yra vyras, yra moteris, negali būti nei aseksualo, nei homoseksualo. Bet didžiausiose šalyse priimami įstatymai, kad galima būti homoseksualas, kad tai yra normalu. Jie kaip ir yra krikščionis, bet jie patys savo prieštarauja ir jie yra už homoseksualizmą. Kas yra karma ir kodėl maži vaikai serga, miršta arba su jais atsitinka įvairūs nelaimingi atvejai? Kodėl lygos yra mažiems vaikams? Kodėl jis invalidas? Karma, praeitie. Jis dabar tikrai nieko nepadarė. Jis dabar nekaltas, taip. Bet jūs iš praeitį atsako. Čia mes galim savo gyvenimą taip įsitikinti. Realiai pamatydami, kaip nesiseka mažiems vaikams. Su juo tą padaro, su tie padaro. Nes jis ten darė praeitie. Nuo karmos nepabėgsi. Mes pakalbėjome apie tai, kodėl yra pasaulyje prostitucija arba kodėl egzistuoja tokie vyrai, kuriems visada negana moterų. Tai tie gyvūnai yra pagal periodą, žmogui tai nesvarbu, reiškia. Taip. Ciklas yra pas moterį nešia, absoliučiai, čia yra didžiulis barbarizmas, reiškia. Taip, kaip jeigu moteris nešia, vyras santykiauja, viskas, sunus arba dukra ten bus prostitutė, arba ten sunus, reiškia, jis nežinau, kaip jis, per visas moteris, taip užkuduoja. Bet mes to nežinom, suprantat, dėl nežinojimo darom klaidas. Yra be abejo, aš tiesiog negalėjau jo nepaklausti. Tie iš jūsų, kurie gyvena didmiesčiuose, turbūt esat pastebėję tokius žmonės, kurie per miesto šventes vaikšto ir dainuoja Hare Krishna. Aš žinojau, kad šis žmogus yra vienas iš jų ir mes pasikalbėjome apie tai, ką reiškia šitie du žodžiai. Hare Krishna. Kas yra Krishna ir kas yra Hare Krishna? Krishna yra aukščiausių dievos mans vardas. Krishna iš sanskrito kalbos verčiasi pats patraukliausias. Na ir dabar pakalbėkime trumpai kaip visada apie mūsų rėmėjus. Mūsų pagrindinis rėmėjas yra wepush.lt komanda. Jeigu jūs turite gerą idėją, bet nežinote, kaip ją realizuoti, būtinai kreipkitės į wepush.lt komandą ir jie jums padės tai padaryti ir užsidirbti pinigus ir iš savo idėjos, ir iš savo mėgiamos veiklos. Būtinai užeikite į jų tinklapį, pasižiūrėkite, kaip viskas vyksta ir jūs suprasit, kad tai nėra eiliniai sėkmės mokytojai. Tenais viskas grindžiama praktika, praktiniais uždaviniais, praktiniam užduotim. Antrasis mūsų rėmėjas yra Motorfly automobilių servisas. Draugai, aš jums visada sakau, kad aš jums rekomenduoju tik tai, kuo pats naudojuosi arba tai, ką pats vartoju. Šiuo atveju aš visus savo automobilius jau nuo 2013 metų remontuojuosi tik tai pas juos. Tai yra tokie vyrukai, kurie žinau, kad niekada manęs neapgaus, visada pasiūlys man geriausią kainą ir visada pasiūlys geriausią sprendimą būtent pataisyti mano arba mano draugų arba mano pažįstamų automobilius. Būtinai kreipkitės, pasakykit, kad esat nuvadimo ir tikrai padarys ir geresnės kainas ir jūsų automobilis tikrai bus prižiūrėtas ir gerai suremontuotas. Na ir dar vienas mūsų rėmėjas, tai kaip visada, Tomas Rusakas ir jo nekilnojamojo turto brokerių komanda. Jeigu jums reikia parduoti, nupirkti, išsinuomoti butą arba surasti nuomininkus, būtinai kreipkitės į mano bičiulį, visa jo komanda jums tikrai padės šito klausimu. Na o dabar, draugai, atsiloškit, pasidarykit kavos, arbatos. Ir šitą 70 minučių praleiskite tiek su manimi, tiek su Anantara Das. Žiūrėk, aš nežinau, jūs turbūt nežiūrėt, koks mūsų formatas, mes tiesiog atsisėdam ir pasikalbam. Iš tikrųjų, šitą visą mano idėją tokia kilo turbūt prieš jau daugiau negu prieš metus. Galvoju, visada norėtųsi labai sužinoti, susipažinti su tokiais įdomesniais žmonėmis. Aprasme, galbūt kažkokios sferos specialistais arba šiaip, kurie kažkaip masto kitaip, galvoja kitaip, kuriems rūpi kažkas daugiau negu kažkokie tai įvykiai pasaulyje, vien tik tai politika, arba vien tik tai kaip save pamaitinti, arba vien tik tai kaip uždirbti pinigus ar kažkas panašaus. Ir aš iš tikrųjų per tuos metus turbūt jau šiek tiek mažiau negu metus, kiek mes darom šitos video, aš pats gan smarkiai pasikeičiau, mano mąstysena pasikeitė, kadangi mąstymas pasikeitė, aš pradėjau bendrauti su įdomiais žmonėmis, jie pradėjo šitų pokalbių metu mane netgi taip, sakykime, netgi nenorom keisti ir po pokalbio aš visada toks lieku tokiu būsinui, kai aš susimastau vis, atvažiuoju namo, kelias valandas pamastau, sekančią dieną vis pamastau ir sakykime, visa norėjusi vat, kažkokio tai tokio bendravimo su labai labai išskirtiniais žmonėmis. Negaliu pasakyti, iš kur aš jūs sužinojau. Man atrodo, kad vienas iš mūsų žiūrovų mums labai dažnai rekomenduoja, pavyzdžiui, pasikvieskite arba na žmogų, pasidarykit su jo pokalbį. Man atrodo, kažkas parašė būtent jūsų vardą, nes aš nežinau, čia jūsų tikras vardas, turbūt, kad ne, jūs pasikeitėt, kaip suprantu. Anantara. Anantara. Anantara.
Papasakokit, kas jūs, jeigu taip galima paklausti, iš kur toksai vardas įdomus ir kuo užsiiminėjat gyvenime? Aš dar trumpai pertrauksiu, aš specialiai niekada nedarau namų darbų, kad būtų toks pokalbis, sakykim, toks gyvas, jo. Supratau. Anantara, tai reiškia mano dvasinis vardas. Aš jį gavau iš dvasinio mokytojo po iniciacijos. Panašiai kaip krikščioniškoj tradicijoj, jeigu matėt, kaip išventina kunigus, tangulas reiškia, taip ir čia praeini duodė tinkamus įžadus, kad taptų žmogumi, nes čia mano yra, aš esu bakti jogas. Daug kas esu, jeigu taip žiūrėt, bakti jogas, esu ariodos gydytojas, psichologas, šventyklos prezidentas, vedu žurnalų vyriausias redaktorius, rašytojas, nu, bet čia gal tas neturi tiek reikšmės. Tai va, kad gal šitą vardą, bakti keli, bakti joga tai yra aukščiausia, reiškia, joga iš visų paėmus. Joga tai reiškia iš vis jungti su Dievu. Ryšys su Dievu, tai kai duodi įžadus dvasiniam mokytojui, kad nevartosi alkoholio, nevartosi kavos, juodo žalios arbatos, nevalgysi mėsos, žuvies, kiaušinių, neturėsi neleistinų lytinių santykių ir nežaisi azartinių lošimų ir kiekvieną dieną meldiesi, reiškia, gal toji maha mantra, 16 ratų, tada tave duoda šventą vardą. Reiškia, priima į paramparą, į mokinių seką, tai reiškia autoritetinga sistema, kuri veda žmogų į dvasinį pasaulį sugrąžina. To pagalba, reiškia, tos paramparos pagalba, tu užmėgai santykius su Dievu. Tai va, čia mano yra vardas, reiškia, dvasinės, tai yra vadinasi iniciacija. Kai mokytojai suteikia tą vardą, tas vardas reiškia sanskrito kalba, visą apimantis, pastoji besiplečiantis, viską žinantis. O ir dar yra das galūnė, tai reiškia tarnas, aš jūsų tarnas. Jūs jį galite sakyti, vadim das, tai reiškia, jūs tarnas, kažkam tarnavai. Žiūrėkit, iš kur visa kilo ta idėja, kada supratot, kad reikėtų kažkaip kitaip gyventi, negu visi aplinkiniai arba daugelis aplinkinių? Nuo pat vaikystės, nuo galbūt paauglystės, nuo vėlesnio šiek tiek amžiaus supratot, kad kažką reikėtų keisti? Nu, kai aš gimiau, buvo labai geras, turbūt jūs buvot geras. Kai gimsta vaikas, matėt, visi vaikai gerėjami. Tai aš pamenu, koks geras, bet dabar tai jūs nesudaro. O paskui, žinot, gyvenimas augim, košė nežinojimas, tai mėto. Užsitirši, reiškia, tai va, gyvenime turėjau visokiausių išbandymų ir vieną dieną supratau, kad nevaldau to gyvenimo. Turbūt daugelis, nu, kaip dabar aš suprantu, beveik visi nevaldo žmonės gyvenimą. Tai aš atsidūriau tokį būseną, kad aš matau, kad ir tą dariau kažkaip pasiekė viršūnę, karjerą, dar kažką padarai, bet tai neteikia džiaugsmą. Ir pradėjau ieškoti savo tų klausimus, kodėl nesiseka ten, nesiseka ar versle, ar meilėje, ar su pinigais, ar su sveikata dar panos. Tai aš su tokiom problemu susidūrėjau, aš savo uždavėjau klausimą, kodėl aš nevaldau tų gyvenimo, kas yra gyvenimas. Šis gyvenimas reiškia kažkaip, kaip mašina suvairuoja, turi gyvenimą suvairuoti. Taip. Aš tai bent supratau. Tai ir pradėjau ieškoti. Aišku, man jau visą tai, tas žinojimas buvo atėjęs pačiu pradžiu, bet buvau atmetęs, žinot. Aš jau nuo jaunystės supratau, kad reikia gerai gyventi, sąžiningai, kažką gero daryti, bet paskui, kaip sakau, tu visuomenė, kai gyveni, nusivirši. Ir paskui jo toks supratimas, kad reikia kapstytis kažką ištuoti, žinoti, va, ir pradėjau gilintis. Pradėjau nuo visų turbūt religijų, studijavau visas religijas, krikščionybę, budizmą, islamą, zoroastrizmą, cem budizmą, viską pradėjau. Paskui tai jau kitado, žiūriu, kad vedos tai reiškia visą apimančios žinios, kad ten viskas yra, visi tie elementai, ką aš ten studijau, atsako visus klausimus, ar sustojau ten. Bet jūs, sakykime, pradėjote šiek tiek nagrinėti kiekvieną religiją ir nei viena neužkabino, vis kažkur jums kažkas kliūdė, kažkas vis nepatikdo, pavyzdžiui, krikščionybei, budizme, dar kažkur. Ar kodėl neapsistojotės šitą religiją? Gal matot, ten neatsako visus klausimus, kažko pritrūksta, tu dar gilinėsi, tau vis tiek neaišku, kas, kur, kaip, ką, žinot. Labai neapibrėžta, ten paimti kažkokie tai istoriniai epizodai. O kur pradžioje labai neaišku pasakyti, žinot, iš pradžio buvo žodis. Paskui tapo tai kūnų, nu, kažkas va, tokio panašaus, arba dar kažkas. Tiesiog matyti čia taip Dievo palaima, nu, aš priskaitau, kad Dievo malonė, kad mane iki tiek davedė. Per viską taip kažkas sustoja ten, žinot. Tai nėra blogai. Vienas randa savo, kur ten jam užtenka, arba kiek jam reikia. Mane atėdė iki tiek. Bet radot, kaip vadinasi jūsų dabartinė religija, jeigu galima taip pavadyti? Aš tai vadinu bakti jogą, reiškia atsidavimo tarnystė, arba meilės Dievui kelias. Kokie pagrindiniai principai? Prieš tai pasakėt, kad prieš iniciaciją jūs turite prisiekti, kad nevalgysite, taip supratau, mėsos, gyvulinės kilmės visiškai.
Tai aš taip suprantu, jūs tikit ir suprantat, kad mes iš tikrųjų esam, reiškia, ne plėšrūnai gimėm, o būtent turėtum valgyti grūdinės kultūras, viskas, kas auga ir taip toliau, jokios mėsos. Matau, dar, nu, kas yra mėsa, matau, aš dar daugiau matau, dabar aš tą realizavęs, žinot, kai pirmą pakopą yra brahmano, matai, kad viskas gyva yra. Žiūrėk, kas tą gyvūną judina, žinot, kas augalai judina, ten yra gyvybė. Matom ir nudžiūjusi medį, žolę nuvytusi arba ten gyvūną nustipusi. Reiškia, visur yra dživa atma, siela, reiškia, mikroskopinė dvasinė dalytė, kur yra energijos nešėja, suilina tą kūną. Tai jeigu žmogus, vat, jis galėtų jam žinai gyventi, bet matom, kad jis numiršta. Jis buvo ką tik čia gyvas, o čia nebegyvas kažkoks elementas išėjo. Kai mes į radio elementai įdedame, į fotoaparatą, į elementai įdedame, jis pradeda veikti, išimtame elementais nebeveikia. Taip ir va, kiek aš pamačiau, supratau, kad čia viskas yra gyva. Tai kaip tu gali naikinti tai, kas gyva, jis taip nori gyventi. Šitoj gamtoj, jeigu pasižiūrėti, dabar aš jau turiu tą žinojimą, supratimą, Vedos atskleidžia, kad šitai mūsų visatą 8 milijonai 400 tūkstančių formų gyvų būtybių reiškia. Tai įsivaizduokit, visi nori gyventi. Vieni bėga, kiti skraido, kiti neria kažkur, kiti turi spalvą pritaikytą, kiti turi iltis. Kai turi kvapą, dar kur visi ginasi, kaip ir mes ginamės, mes gi norim išgyventi, tai visi nori čia gyventi. Tai vadinasi, ahimsa, ne prievarta, kiekviena gyvai būtybė, jinai turi teisę egzistuoti. Dar daugiau tu paskui supranti, kad čia yra tavo jaunesni broliai seserys, kad jie, nu, tik tu jau suvalgai. Ir dar daugiau supranti paskui, kad ir vis dėlto yra vieni kitiems skirti maistui, tik reikia žinoti, ką paimti, kad nebūtų tos prievartos. Ir va, aš daug metų dabar nevartuoju nei tų žuvies, nei mėsos, nei alkoholio, man. Nu, suprantu, kad yra kitko, ko gali valgyti ir gauni dar pilnavertiškesnį, sveikesnį maistą ir tu nedarai prievartos kitų gyvų būtybių atžvilgių. Bet visiems pasaulyje egzistuoja plėšrūnai, kurie vienas kitą valgo ir, sakykime, yra toksai, nu, lygsvaro tokia. Tai natūralu. Tai yra natūralu. Tai jų darma, jų pareiga, jie kitų, kurie negali. Kas skirta jam, tai nebūtinai skirta mums. Mūsų forma yra aukščiausia. Žmogus, reiškia, jis jau praėjo visko buvo, reiškia, ir mineralų buvo, ir augalų buvo, ir gyvūnų buvo, ir va, mes pasiekėm, kaip ir gavom tobuliausią kūną, kur žmogus kūnas skirtas pažinti save, kas aš toks esu, kur aš turiu nueiti, koks mano gyvenimo tikslas turi būti. Aš turiu duoti savo tą klausimą, prasmę atrasti. Gyvūnai gyvena instinktais, mes neturim būti gyvūnai. Mes turim išvystyti intelektą, reiškia, išminti ir suprasti, kokia mūsų gyvenimo prasmė. Mes turėjom būti laimingi visi. Bet kiekvieno žmogaus gyvenimo prasmė skirtinga ar daug maž panašiai? Nu, aš suprantu, kad nekenkti kitam ir daryti gerą. Tai čia ir bus ta gyvenimo didžioji prasmė. Ar kažkas, pavyzdžiui, kažkas yra vedlys ir jisai yra gimęs būti vedliu, kažkur kažką nuvesti arba išgelbėti. Galbūt kažkas per meną, per dainas, per piešinius, tai yra jo gyvenimo prasmė. Galbūt taip suteikti džiaugsmą žmonėms. Matot, visų gyvų žmonių, nu, sakykime, visų gyvų būtybių forma, o žmogaus yra aukščiausia forma, turėtų būti sugrįžti dvasinį pasaulį į savo tikrą prigimtį. Čiagi mūsų neprigimtis, ta tikroji, mes čia matom, kaip įsivargstam, jūs, aš, visi. Čia mes visi patiriam kančią. Gimimas kančia, senatvė kančia, ligos kančia ir mirtis kančia. Ir tai vadinasi reikalinga reinkarnacija, mes negalime šito žemės šiaip paprastai pabėgti, iš visatos negalime pabėgti. Tai praeito gyvenimo mūsų, kaip sakant, gyvenimo būdas priveda prie to, kaip mes čia gyvename. Ką mes norėjom praeitam gyvenime, dar praeitam gyvenime, nulėmė, koks aš čia gimstu, kokį kūną gaunu ir kokią čia žinojimą gaunu. Daugelis žmonių nežino, dėl ko gyvena, matot. Nors visų turėtų būti tikslas sugrįžti į dvasinį pasaulį, susipažinti su Dievu, pažinti jį, atrasti santykius su juo, reiškia, užmėgsti, suprasti, kad tavo amžina padėtis, atskaitų kalbot, vienasi svarūpa. Padėtis mano prigimtinė, amžina, aš turiu būti Dievo tarnas. Tai mano geriausia padėtis. Geriausia padėtis, tai yra tikroji padėtis. Tada aš tampu laimingiausiu. Bet mes norim visi būti Dievas, mes norim valdyti. Dėl to čia gauna susipriešinimas. Bet mes reinkarnuojamės vis į žmogų, ar galėjom būti praeitam gyvenime gyvūnų, augalų, kaip jūs sakėte? Matot, kad pasiekti žmogaus gyvės formą reikia daug praeiti, evoliuciją. Dar vienas tik sakė, kad mes tapom iš beždžionės, bet iš tikrųjų tai atskiros gyvybės formos, reiškia, priklausomai nuo jūsų norų, nuo polinkio, ką jūs siugdot šitam gyvenime, tokį jūs gausit kitą gyvenimo kūną. Jeigu jūs siugdot, sakykime, norą visoje mėgoti, nieko rašvą, jūs siugdot tokį norą mėgoti, nieko nedaryti, dar nors tai aš gausiu geresnę formą negu žmogaus, kur galėsiu mėgoti. Laukys, koks nors barsukas, dar kur nors. Čia kokia mano sąmonė paliks prie šitą gyvenimą? Suprantai, nebūtinai kitą gyvenimą mes galim gauti žmogaus kūną. Yra dar be žmogaus kūno, kaip aš sakiau,
8 400 000 formų. Yra 3 milijonai gal šitai augalų, 2 milijonai visokių kitų reiškia gyvių. Čia pilna visko yra. Gali kitą kūną nueiti. O galima kaip nors nustatyti, arba pasakyti, arba bent jau nuspėti, pavyzdžiui, ar senas, sena dvasia, o tai yra, pavyzdžiui, žmogui, manyje yra sena dvasia ar jauna. Aš girdėjau tokį pasakymą, kad jeigu žmogus pats dabar, pavyzdžiui, kaip aš, pavyzdžiui, mėgstu būti vienas arba mėgstu labiau pamąstyti, nelabai mėgstu tai, kas yra dabar populiaru, ten, sakykime, kažkur su daug žmonių būti, pasinešti ten populiaraus kažko, tai sakoma, kad tai yra jau pagyvenusi kažkiek metų arba kažkiek reinkarnacijų išgyvenusi dvasia. Jūs su to sutinkat ar kažkur klysta? Matot. Jūs turite atskirti dvi sąvokas – dvasia ir siela. Siela – ne dvasinės prigimties. Dvasia kaip prigimtis, kaip būna. Šia materija yra ir dvasia. Dvasia, ko jūs neapčiopsit, bet pajausit. Siela – jūs kaip siela. Siela, o siela, o siela – jūs ir esat siela. Čia tik jūsų kūnas, čia ne jūs. Jūs esat pats, reiškia, 10 000 kartų mažesnis už plauko galiuką dalį. Ir jūs gyvenat širdies plotė, va čia, ant 5 oras stulpų, ant vėjo, taip, visą laiką judat. Jūs iš vis tik norit kažką. O šalia esantis Dievas, kaip paramatma, arba leidžia, sankcionuoja jom, arba neleidžia jums. Tai jūs šitoj visatoje gyvenate jau 155 trilijonus ir 20 milijardų metų. Nes visatos trukmė yra 311 trilijonų ir 40 milijardų metų. Aš nepasakysiu jūs, ar jaunas, ar senas. Nei aš niekas nepasakys, kada jūs išėjote iš dvasinio pasaulio, kuriuo jūs čia visatoje kelintą kartą į tą visatą atėjote. Per tą visatos gyvenimo jūs galite per vieną šitą gyvenimą sugrįžti į dvasinį pasaulį, jeigu jūs pamilsite Dievą, jeigu jūs užmegsite santykius, jeigu jūs jį pamatysit. Bet jeigu jūs nepamatysit, jūs vėl kitą gyvenimą toliau tęsit. Tai ką pradėjot, kokie jūsų materialūs norai, kai čia prisirišimai. Čia nėra nei senai, nei senai. Mes visi vienu kartu atėjome. Reiškia, yra priežasčių vandenynas tarp dvasinių ir dvasinės pasaulis yra materialus pasaulis. Tarp dvasinių ir materialus pasaulio, tai vienas kosmologija, yra priežasčių vandenynas. Ten aukščiausias Dievo asmuo priima vieną iš formų, Mahavišnu vadinasi. Ir jo kūne ilsisi visos sielos, tos, kurios ateina į materialų pasaulį, kurios nori būti Dievu. Suprantate? Ir va, jis vienu iškvėpimu pagimdo visą tas, paskui jis priima antrinę formą, tai vienas garbatošai, višnu, ir jis paima tas sielas ir įneša į mūsų visatą. Kita jo forma įneša į kitą visatą, tai visatų yra galybė. O mūsų visatų yra 14 planetinių sistemų, tose sistemose tai galybė planetų. Įsivaizduojate, kokia ta kosmologija, kai dabar viską žinai, o taip kiek aš jau suprantu, kiek aš nagrinėjęs, kiek patyręs, kiek realizavęs. Čia viskas nenuskaičiuojama daugybė. Ir mūsų tokių miriadai, miriadas tai reiškia nesuskaičiuojama daugybė. Ir va, jūs čia ir aš suksiu stol, kol suprasiu, ką man reikia kasdien daryti. Ką daryti? Va, ką aš turiu norėti iki vakaro, kuo užsiimti, kad tapčiau laimingi. Visi norėčia būti laimingi, bet kiekvienas savai supranta. Tai savo sąmonės būsina, kažkam reikia narkotikų. Kažką matot, jūs gal laimingas va, praduodat, filmuojate, rašot, durybės kleidžiat, žinojimas kleidžiat. Čia jūs keliat irgi žmonės, tai pavyzdžiui, pas Dievą pastumėt, žinot. Kažkas daugiau pastumė, kažkas traukė. Čia tokia makalinė. Kiekvienas realizuoja čia savo norus. Žemė sukurta tam, kad kiekvienas pataptų laimingas, kaip jis nori. Dvasinė pasaulyje jau visi žino, ką veikti. Čia nežino. Čia kaip darželį, maži vaikai suojina ir jos auklėtoje svedžioja. Tai mes va čia ir lakstum visi. Kol vieną dieną jūs prabundat, kol, sakoma, atsiranda, reiškia, arba dvasinis mokytojas jūs pažadina, pasimeldžia už jūs ir jūs prabundat, arba nepriežastinė Dievo malonė. Viešpats sako, nu, pasikeis, kad man arba vadinam ir vis, hop. Į kažką sutinkam žmogų, perskaitom, išgirdom, pamatėm, aš galvoju, o, kad to nemokėjau, nežinojau. Ir pradėti to domėtis, kas aš esu. Tai yra toks savęs pažinimo mokslas. Aš turiu suprasti, kad aš dvasinė būtybė, nemirtingas, amžinai egzistuojantis. Tai jūsų manimu, šiaip mūsų žemėje, mūsų planetoje niekas absoliučiai neatsitinka šiaip sau, tiesiog. Nėra viskas tokio. Turi prasmę, viskas turi kažkokį tai, kažkas tai padarė, arba mes mintimis tai padarėm, arba aukščiausiasis kažkaip mums pastumė link to, link tos pažinties, link to atvejo, ne? Jeigu kažkas, pavyzdžiui, kažkokia tai nelaimė atsitinka, tai visada reikėtų netgi paieškoti galbūt priežasties ir rezultatas, koks tai gali ateiti. Visiškai teisingai. Nu, nelaimę, matot, mes žiūrime iš materialios pusės, kad man nelaimė netekau, ten susižeidžiu, netekau piršto, sudegė, apvogė. Netekau artimojo. Artimo netekau. Bet mes žiūrime iš materialios pusės vertinam, mes prisirišėm, mes galvojame, kad tas žmogus brangesnis ar daiktas čia mano. Čia mes prisirišom aš pats va ir mano. Čia yra prisirišimas, čia yra, mes blaiviai nematome. Taip. Turėtumėm dešį išėti kaip iš kūno, pasižiūrėti, kad aš gyvenom žinai. Jūs ir aš turėjome 100 000 žmonų, vaikų, tėvų ir patys keitėm kūnų, suprantat?
Bet mes nematome, mes tik žiūrim iš šitos perspektyvės, iš šitos laiko, kad aš dabar čia gyvenu ir čia mano. Čia visi yra mūsų. Mes visi, va, broliai seserės. Tik dabar prisireišė, galvom, kad čia mano. Bet gal man tai nauda, viešpats patraukė, kad kažko tai reiškia, kad aš neprisirišiau, kad aš pamatyčiau kažką daugiau. Ir tam žmogui dėl evoliucijos gal reikia, kad patrauktų. Kitai mes amžinai pasiliktumėm čia, amžinai kentėtumėm. Dabar jūs ir aš dar pakankamai jauni, geras kūnas, sakykime, jis klauso, suvaldom, bet pažiūrėjom, kas bus už 50 metų, už 30. Kai ateina, reiškia, nežinojimas, nebematai, nebegirdėjai, nebegali supramtyti, dar kažkas nebefunkcionuoja iš tas kūnas, viskas. Tu patampi vargščių, socialiniai ryšiai ir suprantat kaip. Nu, tu nebesugaudai technologijos, viskas sukasi, matau, tas pasaulis sukasi, tu nebespėjai tą greitį. Jei tu lieki vienišas galiausiai, paskui iš jūs vienas atėjai, vienas išeini, suprantat, tai va per tą gyvenimą jūs turite įgyti tikrą žinojimą, dėl ko gyvenat, kur jūs turite sužinot, kur keliausite po mirties. Tiesiog pasirinkime, mes keliaujam mūsų ant žalės, sužinom, koks viešbutis, kokia valiuta, kokiu lėktuvu skrisim, kas ten lauks, ką ten galima nusipirkti. Jūs turite pasidomėti, kur jūs keliausite iš tų gyvenimų. Čia yra mokslas, tai bus aišku, suprantat, kaip paprasta. Tad jūs nieko nebebijosit, jūs suprasit prasme, kad šiaip nieko nevyksta, iš vis nieko negali šiaip atsitikti, nebūna atsitiktinumų. Aukštesnės jėgos taip sudėlioja, kad nėra taip atsitiktinumų. Kaip jūs suvaldote šitą parduotuvę, būdamas tame kontekste, nuomo reikia mokėti klientų srautų, savo veiklą, tai kažkas sureguliuoja visą mūsų gyvenimą. Suprantat, kaip? Čia yra harmonija. Bet jeigu yra, kaip sakoma, fizikai sako, yra kūnas, yra antikūnas. Jeigu yra dievas, tai yra antidievas, kažkas blogo, nežinau, ne kaip pavadinti, velnės. Mhm. Jo, aukščiausias dievo asmuo, tai vienas yra asmuo, reiškia, jam nereikia nei tėvo, nei motinos, ir jis norėdamas žaistis paleidžia mūsų sukuria, mes jo dalytės. Dėl to mes to pačio nuraukštam, kaip ir jisai. Kaip jūs, jeigu turėsit sūnų ar turite, jeigu jūs darot sūnus, irgi norėjo pamėgdžioti tėvą, žinot, jis tik žais su mašinėlė, su darbūnus, jis tikėsis, kai užauksiu, kad tėvas paliks dar kažką. Ir viešpats mus tai paleidžia ir mes visada norim šešių vertybių, tai ką turi Dievas. Dievas turi šešis vertybės ir mes norim jas turėti. Tai Dievas yra šlovingas, mes ieškom per gyvenimo šlovės. Dievas yra turtingas, mes ieškom turtų pastorių. Dievas yra galingas, mes norim jėgos, reiškia. Toliau reiškia, Dievas yra labai gražus. Jis pats gražiausias, nėra gražiausias, mes irgi norim būti gražus. Dievas turi visą žinojimą. Čia, sensato kalbų, tai žinojimas. Mes irgi norim to žinojimo, kaunamės kiekvieną dieną, kad viską išmokti žinoti. Ir dar jis yra atsižadėjęs. Jis viską sukuria, bet tuo pačiu ir neprisirišęs. Vat mes irgi norim būti nepriklausomi. Nepriklausomi turėti savo firmą, iš tėvų išėti greičiau užaugti. Žmona nuo vyro nori būti nepriklausoma, tėvai nuo vaikų, tėvai, vaikai nuo tėvų, vieni nuo kitų. Valstybė turi nori būti nepriklausoma. Čia tokios energijos. Mes jį tiesiog pamėgdžiojam. Tai nėra tokio kaip antidievo. Tik viešpats norėdamas, reiškia, pažaisti, užimti gyvas būtybės, patrauktis. Jis sukuria, reiškia, tris tokias struktūras – pusdievius, žmones ir demonus. Yra aukštesnės planetinės sistemos, yra vidurys, kur mes gyvenam, kaip žmonės yra demonai. Jie irgi galingi. Panašiai kaip, sakym, angelai ir, sakytume, ir velniai krikščionybė. Tai analogija. Taip yra planetinės sistemos, kurie gyvena. Iš visų civilizacijos, viskas ten. Tūkstančius kartų, šimtus milijonų, milijardų kartų geriau negu pas mus. Mes esame aukštesniųjų planetų žemutiniai pačioj daly. Čia yra daugiau skausmo negu džiaugsmo. Mes biškai pasidžiaugiam per dieną, o daugiau rūpėšiai. Aukščiau kilant yra didėjai gyvenimo trukmė, daugiau grožio, daugiau turtų, jėgo, šlovės. Kol ten daini, reiškia, iki aukščiausios planetos. O ten, tai yra demoniškos planetinės sistemos. Jie nepripažįsta Dievo. Jie turi irgi savo civilizaciją, savo žinojimą. Irgi atitinkamos būtybės, septyni lygiai, o tame septyniuose hierarchijų tam pilna. Galima sakyti, kad po mirties mes arba į viršų einam, arba į apačią, arba liekam čionais. Viskas priklauso nuo to, kaip elgiamės visą gyvenimą. Panašiai. Žemė yra stotelė, reiškia. Mes čia išėnam į keturias pusės. Arba grįžtam į dvasinį pasaulį, jeigu aš visko atsižadu čia. Užmesku santykius su Dievu ir nebeturiu jokios minties čia kažką veikti, atsirišu. Manęs niekas nebepatraukia, tik tai Dievas, viešpats, aš jau jį žinau viską apie jį, tarkim, taip, aš jau apie jį žinau. Jeigu labai aš geras, tai kilu į kažkurę rojinę planetą, ilgiau gyvensiu, gausiu gražesnį kūną. Jeigu labai blogas, reiškia, galiu kristi į demonišką planetą. Jeigu visai prisidarau nuodėmių, keliau į pragarus, yra dar pragalo planetos. Ir va, iš čia vaikštam, visi čia susirinka. Dėl to, dabar iš viso, kali amžius yra, tai reiškia, pats toks blogiausias periodas, kai žemė atverta visiems. Suprantat, ir davai žemė,
ateina iš visur, iš rojinių planetų krenta, iš demoniškų, iš pragaro ateina. Dėl to mes, kai gimstame, visi gražus, matėt vaikučiai, gražus, o paskui pradeda reikštis charakteris. Ir vyksta vienas tampa Hitleriu, kitas Stalinu, o kitas, nežinau, kažkokiu išaukštintu mokytoju, galbūt šventuoju, kokiu, sakėjimu, šventu Kazimiero, dar kažkur. Va, tai kadangi mes iš skirtingų pusių sojam. Vyras ir žmona, kai mylisi, pagal sąmonės būseną jie pritraukia mirus iš tenais arba mirus iš tenais. Lemia tėvų sąmonė, kaip jie pasiruošė lytiniam aktui. Jie signalizuoja, sukuria energetinis toksai meilės sukūrys ir jis paima mirusią sielą arba iš ten, kaip sakau, arba iš ten, arba iš ten. Nuo tėvų būsenos. Jeigu tėvai, sakym, išprievartavo ten, šiaip seksas, koks jau dažnau, kaip dabar narkotikai, dar kažkas tai pritrauks ten žemesnių vibracijų gyvo būtybė, kuri netenka kūną, jinai beturi kūną. Tai va, ta siela ateina į vyro širdį, jinai spermą, paskui persiduoda mamai. Ir ten jau pradėtis, reiškia, savaitės laiko embrionas būna kaip slyvos dydžio, tokio, jau vaikas, apsidengęs mase, siela apsidengia, reiškia, tą mase. Ir taip auga. Ir jeigu ten iš apačios pritraukia, tai toks vaikas gims ir jis sakys, man gerai, kai jums blogai. Tokia nuostata bus, jis džiaugsis iš jūsų nulaimų. Tai tokių žmonių yra. Jeigu žmonės subėgai pas mus yra, nu, seksas, taip sakykime, arba lytiniai santykiai, tokie paprasti, myliu tave, čia, žinot, šeimoji, čia viskas, kaip dažnai būna, tai dažniausiai įtrauks į žemę žmogaus. Jis norės verslo dar kažką tokių, nu, daug aistros. Pagrindinai žemė įvrauja aistro. Jeigu žmonės susilaikys nuo lytinių aktų, melsis tenais, pasirinks dieną, valandą, padėtį, tai jie pritrauks, jeigu į žemės gimsto žmogus, jis sako, man gerai, kai man gerai. Jis nesako, kad man gerai, kai jums blogai. Ne, man gerai, kai man gerai. Mano šeima, mano vaikai, mano valstybė, miestas. Ai, ten man nesvarbu. Čia žemiečius, reiškia, atėjo iš čia žmogus. Bet jeigu pasiruoš, melsis, visą kitą ras, valandas, laiką patraukus iš ten, tai toks žmogus sakys, man gerai, kai jums gerai. Sudojat, man labai smagu bus, kai jums gerai. Va, tai visai kitokios vibracijos. Tai tokia yra mažuma. Dažniausiai visi va iš čia. Tai čia mes sulendam ir paskui jau. Nuo pirmos, nu, dar jau čia, mamos jau jaučia, koks ten vaikas ramus, neramus, vemia, persileidimas, kažkaip gydytojas, reiškia, tokių N atvejų sukiausių, reiškia, vieną dieną su jų situacijos susitinkia. Tai jie jau jaučia, ką nešioja iš esmės, tikrai jis nesupranta. O paskui, kai gimsta vėl, bus bemiegęs naktis, arba vaikas bus ramus, bus peniuk, arba jis anksčiau laiko gims, ar dar kažkas, ar invalidas gims, taip priklauso vėl, kaip tėvas ir motina formavo tą kūdikį. Kaip jūs važiuojat prekių pirkti? Arba jūs galite nuvažiuoti bet kur pripirkti, žinot, kiš nežiūrėsit, nei sertifikato, nei dar kur nors, galite visko privežti. Pradaryta, gal žiūrėtės bus pragriaužęs, jums vienodai, va, tai pripirko. Taip ir vaiką pripirki, nematom, kaip sakant, už iš to mokėm, suprantam kaip. Arba tu pasiruoši, reiškia, ir tas vaikas miegos, va, aš esu šventikas, brakmanas, reiškia, dar vieniai tradicijų, man tenka krikštyti vaikus. Tai matai, iš karto, reiškia, tas vaikas ramos, tėvai ramos, jie ten viską ir verslą daro, nebūtinai mes galvom, kad. Žinot, turtingi žmonės, jie niekam nevykia, vagės. Ne, su tų gali būti turtingas, jis gali būti labai durimingas. Matai, kad tas vaikas visai kitoks, tai vaikai tokie. Iškiai viskas, karma gera. Gerą vaiką pasikšaukia, bus laimingi. Va taip, taip gyvenimas viskas. Bet visą laiką taip gyvenimas vystėsi kaip dabar pas mus. Kaip jūs ir sakėt, kad daugumą pagalvojate tik apie save, reiškia egoizmas. Kažkas iš jūsų nori priversti kentėti daugelį žmonių. Mes matom, kokia yra politinė situacija, kad mes skrindam per visą pasaulį, žudom, sprogdinam ir taip toliau. Kada tas lūžis įvyko? Labai senai, nelabai senai? Kodėl jis iš viso įvyko? Matot, visa civilizacija mūsų vystosi epochomis. Epochos, sensu, kad vadinasi jūgos. Ir keturi amžiai. Sakė jūgo, 1,786,000 metų. Tuo epochai gyvena labai šventi žmonės, visai kitoks ūgis, gyvenimo trukmė 100,000 metų, tai vadinasi aukso amžius. Žmonės gyvena po 100,000, reiškia. Judharma, tuo metu egzistuoja keturi, reiškia, religijos principai, va. Keturi banginiai, ant ko turėtų civilizacija stovėti, pas mus nėra asketiškumas, turėtų žmogus, žmonės turėtų būti asketiškas, tai reiškia suvaldyti va, savo norus. Turėtų būti švarumas, vidinis išorinis, reiškia, aš nieko negedžiu, kas man nepriklauso ir labai kūnų švarus. Svečia turėtų būti gailestingumas, religijos principas, reiškia, aš užjaučiu ir leidžiu visiems gyventi, nes visi nori gyventi, nenaikinu nieko. Ir ketvirtas yra teisingumas, nu, kas man priklauso, kaip sakė, cesorių, reiškia, karaliui, dievui. Tai va, taip turėtų tuo metu, taip auga keturi principai yra, reiškia, nėra jokių klasių, jokių pasiskirstimo visuomenį, visi kaip dievai savo žmonės vaikščio. Ir Biblija irgi tai aprašo, tai labai senai. Tad paskui matot,
Viskas nuo tos pat pirmos dienos, kai aukso amžius prasideda degradacija, po biškutį viskas mažėja. Reiškia, iš aukso amžiaus atina sidabro, tai vadinasi treta juga. Strumpėja ir sumažėja ir sutrumpėja viskas 10 kartų. 10 kartų. Sumažėja žmonių ūkis, gyvenimo trukmė, dingsta reiškia asketiškumas, žmonės pasidaro neasketiški. Aukso amžiai, norint išėti į dvasinį pasaulį, žmonės medituoja. Vat atsisėda ir sėdi 60-70 tūkstančių metų lauktųsi padėti. Ir masto apie Dievą gyvenantį širdyje. Mes čia gyvename ir gyvena paramatma super siela. Sąžinė, kurią mes vat, girdim, čia yra Dievo balsas. Tai mes dažnai nekreipiam dėmesio. Jis medituoja į savo širdį. Toks žmogus, kol pamato Dievo formą, reiškia, kaip aš jūs matau, jūs mane pamato, ir tas, vat, per sušumną kanalą energetinį išėjimą į dvasinį pasaulį. Gauna dvasinį kūną. Reiškia, daugiau nereiksianti, mirti, gimti ir sirpti. Kai atėjo kitas amžius, treta jūgava, tai dingsta asketiškumas. Žmonija pasiskirsto į 4 klases. Tai, kas dabar realiai irgi egzistuoja, tik mes nepastebim dabar, kaip įsimaišė. Atsiranda šudros darbininkų klasė, ir dabar egzistuoja mestu. Atsiranda vaišiai, verslininkai, žemdirbiai. Visai kita klasė, sutinkat. Trečia atsiranda kariai, arba tie, kurie gina valdo. Kšatėjai vadinasi klasė. Ir atsiranda brahmanai, mokytojai. Mes dabar mokytojų daug turim, vidurinės, aukštos mokyklos, bet jie žemiau šudra, jų sąmonė tai netokia. Tik pavadinimas yra mokytojas, bet jis nerealizavęs, jis neturi tokių žinių. Tai va, tuo metu atsiranda tos 4 klasės. Žmonė pradeda kariauti, sakyti, reiškia, prasideda, kaip viskas sukasi, sumažėja. Jeigu aukso amžiai visi žmonės tiki į Dievą 100%, tai treta jūga jau 25% nebetiki. Bet čia palaipsniui vyksta degradacija. Per 1 milijoną vėl 200 tūkstančių metų tas epocha tęsis. Ir tuo metu žmonės jau nebegali, va tik sugrįžti į dvasinį pasaulį, treta jūga jau bemetintuodami, lotuose padėtis įdėdami. Nes jau karai, nelygybė, viskas, jau nebėra brolių seserų, suprantės, pizdaro valstybės, visą kitą. Žmonės sugalvojo jagės, ugnies ritualus. Tai reiškia, deginami atitinkami tokie laužai, ten karvės mėtlas metami, gysviestas filmas ir grūdai, ir dar kokios branginybės. Ir tariamos mantros, taip žmonės grįžti į dvasinį pasaulį. Po šito amžiaus ateina dvapara jūga. Jos trukmė 800 tūkstančių metų. Nebelieka skėtiškumo ir švarumo. 50% žmonių tiki Dievą, 50% nebetiki. Žmonės pradeda gyventi tik tai 1000 metų, prieš tai 10 tūkstančių metų gyveno. Tai dar neramesnis laikotarpis prasideda, reiškia. Bet jis tęsis 800 tūkstančių metų, beveik milijoną. Sumažėja visko, upės, dar, nors jūs matėt, į Nerį, pažiūrėkit, kaip Nemuną, kokie krantai buvo. Tada galim nuspėti logiškai, kokia upė buvo galinga, suprantat? Tai čia 100 tūkstančių metų, kaip jinai va taip leidus. Bet kurias upės galim pažiūrėti. Ir kas atsitinka, reiškia, tretai jūgui žmonės nebegali sėdėti medituoti, nebegali aukoti, išsigimsta žmonė. Žmonės pradeda statyti šventyklas. Bažnyčios dabartinės atsiradusios tais laikais labai labai senai. Tai reiškia, jau neramu gamtoj, mums reikia pastatų, kur galėtumėm susitikti, pastatyti kažkokį Dievo formą, paveikslą ir žiūrėti jį. Kartuoti kažką vibracijos, matyti, reiškia, jau reikia matyti, jau tiek protas neramus. Ir va, prieš 5000 metų prasidėjo kalio amžius mūsų amžius. Prieš 5000 metų. Tai kalio amžiai nebelieka neskėtiškumo, mes dabar neskėtiški, nebe švarus, daugiau žmonių net nesiprausia, nesimaudo, aš jau nekalbu apie kitą. Ir nebegailestingi. Mes vaikus atiduodam, į langelį padedam, į vaikų namus išvežam, mes savo tėvus išvežam. Tėvai vaikus atiduoda, vaikai tėvus, ar ne? Visiškai skerdžiam, viską valgom, ką tik galima suvalgyti. Šeimos pykstamės, matot. Mušamės, tai reiškia, nelieka gailestingumo. Lieka dar kažkoks teisingumo principas, dar yra teisingumas kažkoks. Šioks toks, reiškia, per pirštus. Ir mes nebegalim nei medituoti, nebegalim, reiškia, nei ten kažką kurianti, nebegalim nei... Net į bažnyčias nebeinam, šventyklas, va bažnyčia, čia, matot. Čia žmonės suėmėsi. Tai kas lieka? Lieka šventi vardai. Šventi vardai, tai vakalį amžiui gali kartuoti šventus Dievo vardus. Aš taip jis sako, ten Kristo padėk, iš patie padėk, arba aš mahamantrą kartuoju, arba musulmonai sako, lak, akbar, šaukėsi Dievą. Suprantu? Tai lieka, reiškia, Dievas ateina tik per šventą vardą. Tai va visa ta degradacija dabar ryškiai išžengia, reiškia, kalio amžiai prieš 5000 metų. Ir dabar dar kalio amžiaus trukmė 432 tūkstančių metų. 432 tūkstančių metų. Tai čia tu, kai dabar, žinot, skaliuoja čia pasaulio pabaiga, ne, bet šitų kalų bus visko bus, bet pasibaigs kalio amžius tik tai dar už 427 tūkstančių metų. Tada ateina pralaja.
Panašiai kaip tvanas, va, kaip sako, nojus ten, vandenis, nes žemės resursai būna išeikvoti, nieko nebelieka. Šventas Šivedos Bahavišė Kurana prašo, kas lauks ten toliau, visiškai. Kaip čia krikščionybėje sako, Mikaldus knyga, jeigu esat girdėjęs toliau. Neteko, nu tai va, ten savo skrėlė net nešė, reiškia, šitam, reiškia, Jeruzalės karaliui Saliamonui. Ir ten pardavė ir labai brangiai. Tai va, vedus atėjo prašymo, kas laukia ateityje, ten viskas surašyva. Tai kaip žiūri tą dabar, žinai, praeitį, matai dabartį, tai vis gali ir matyti ateitį, kas laukia. Matai, kaip tie procesai kaitos, degradacijos vyksta greitai. Jūs pats matėt, jau jums pakankai metų, kas buvo prieš 20 metų, prieš 15, kaip dabar keičiasi, dabar tokius tampus įgauna. Tai galima nuspėti, kas vėliau bus, kaip viskas susimaišys, kaip viskas išeksplotos. Kiek čia neatskirsiu, kur čia robotas, kur ne robotas, biovaikštas, kaip viskas limpuojama. Žmonės galvoja, kurdami kažką tokio dirbtinio, kad tai bus jiems geriau, žinot. Sandėkiai bus, va, aš turėsiu, galėsiu žmoną užsipaduoti, kad nori vaiką, ten jis dar kažką, man bus lengviau. Tačiau nieko lengviau nebus, jeigu kol nebus, kol aš jūs nemylėsiu širdies, dėl jūsų nesistengsiu, su robotu santykiu nebus, tik apsigausiu save. Tai valgi eina link degradacijos. Ir paskui, kai viskas išeksploatuota, reiškia, nebelieka sveiko maisto, gyvūno, iškasenų, viskas užteršta, o taip technikos, reiškia, viskas dingsta, ateina pralaja. Žemė kaip ir sudega, ateina vanduo, užpil ir žemė vėl ilsisi. Ir vėl ateina aukso amžius. Reiškia, yra, taip vadinai, pradžia pačiai žmonijos protėviai, kurie visada sėdi Himalajus, reiškia, kalnuose arba kitoj formai, vėl pradeda gyvybę čia žemė. Ir vėl taip. Tai, tūkstantis tokių jūgų, po keturias tas jūgas sudaro tik vieną, reiškia, visatos kūrėjo Brahmos dieną. Tai gaunasi 8 milijardai 400 ten, milijonų metų. Tai viena diena. Šimtas tokių dienų ir naktų sudaro tos 311 trilijonų 40 milijardų metų. Tik kaip iš pats Brahma gyvena, visatos kūrėjas. O tokia evoliucija. Iš kur atsirado net... Jeigu mes kalbam apie religijas, iš kur atsirado jų tiek daug? Visą laiką buvo. Religija tai kelias pas Dievo. Atitinkamų laikotarpį, atitinkamoj teritorijoje, atitinkamiems žmonėms, kad duoti žinojimą, kaip jiems sugrįžti pas Dievą. Užmirštas, pranas žmonės. Jų nedaug. Tiesiog dabar, žinot, kiekvienas nori būti, kaip sakiau, Dievu ir jis savo kažką sukūrė. Turėtų būti, reiškia, vedos rašo, yra keturios autoritetingos sistemos arba keturi keliai, kaip gali sugrįžti pas Dievą. Religija tai kelias, kaip grįžti pas Dievą. Taip sakykime, tuo sąmonės, tuo laikotarpio žmonėms. Bet dabar, kai žmonės nebegali kažko laikytis, ką tvirtina seni raštai, jie tas atmeta kažką sugalvoja savo. Tai tos visi reformatoriai, dar kažkas, jie kažką nebenorėjo laikytis, arba tuo metu jau reiškia, jiems taip atrodė nesąmonė, absurdas. Taigi, šitai vegetarizmas arba reinkarnacija buvo krikščionybė iki 5 amžiaus. Paskui, reiškia, žmonės jau tiek degradavo, kad mūsų jau tie tėvai dvasiniai nebegalėjo laikytis tų normų. Ir reformavo taip, kad galėtų didžiuma ir jie patys laikytis, įsiformuotų į tą sąlygą, suprantat? Aš kai nebeturiu savybę, aš sukuriu, kaip aš galėčiau, suprantat? Tik dėl to. Dabar kažkas jau nebegali to, jie kuria dar lengvesnį sistemą. Čia kaip treniruoti. Šitų laikotarpių žmonėms dabar žiūrėkit, ir sporto rūšių ant tiek atsiranda, ne? Jūs, aš galiu prigalvoti kažką, kitas, mūsų mokiniai gali dar kažką. Dabar taip, dabar kiekvienas gali savo mokytojų būti, bet ar tai autoritinga, kiek tai įdomu. Esmė, kiek aš pasakysiu, kiek parodysiu, kiek nubraižysiu, bet kaip ten veikia, niekas nežino. O ir autoritingos sistemos, tai reiškia mokytojų sakos. Tai yra viešpatės Brahmos kelias, viešpatės Šyvos, ašvinių kumaro ir lakšinių. Čia yra autoritetingi, reiškia keliai grįžti į dvasinį pasaulį. Visa kita sako, ne autoritetingi. Ten nenuėsi pas patį Dievą į dvasinį pasaulį. Pakilsi į rojų. Krikščionys kiti kalba apie rojų. Tai reiškia aukštesnės planetinės sistemos. Tai ne pas Dievą dar. Taip gyvensi kaip Dievas. Dėl to vadinasi ten angelai. Angelai kaip tie patys žmonės mūsų. Tik labai apsivalė. Labai apsivalė, reiškia, kaip, nu, jis tik geras. Jis toks lengvas dvasiškai, psichiškai, kad jiems sparnai net išdygsta, gali su sparnais, gali be sparnų. Tai čia nieko to, kad ten Gandharvai, vedos rašo, Gandharvai yra jie dainiai, poetai, va, visokie Mozartas, Bethovenas, jiegi maži gimė jau 4 metų galėjo kurti. Taip. Jie taip atėjo iš ten, jie krito. Čia mums jie genijai, suprantat, ten jis tai kritas, ten jis ne genijus. Ten jis jau išsmuko, ten jiems jiems gaila, oi, kuris atsidūrė, siobas, o pas mus jis genijus. Kadangi mes tik nesuprantam tos struktūros kosmologijos, čia labai paprasta.
Bet kodėl yra atleidžiama? Pavyzdžiui, krikščionybė yra atleidžiama. Jeigu tu nusidėjai, ir aš kalbu apie tikrą nusidėjimą, žmogaus nužudymą, pavyzdžiui. Jeigu tu ateini pas kunigą, jam papasakoji, tau yra atleidžiama. Bet juk Dievas draudžia žudyti. Nu, matot, lems viską karmą, žino, kiek žmogus ten suvokia, kiek jis išgyveno, kiek jis save ištrynė, kiek jis atsidavė Dievui, suprantat? Lems jo transformaciją. Pamenat, kaip Kristų prikalė prie kryžiaus ir iš vienos, iš kitos pusės kabėjo lygtai vagys, ar ne? Ir Kristus vienam sako, reiškia, kadangi įsitikėjo, matot, kaip sąmonė pasikeitė tų kelių sekundžių, minučių būsenų, kai ten. Prieš tai lygtai vagys žmonių kise, jie abu vagys, bet jis vienam sako, dar šiandien vakare tu būsi prie Dievo, vieno stalo mes sėdėsim. Reiškia, vyko toks gailestis, tokia sielos transformacija, reiškia, žmogus sugrįžo į savo tikrą prigimtį, va ten atsikapsti, atkasė tą lobį, suprantat? Ir jis viskas, kaip ir praregėjau, jis suprato, kad Dievas, viskas, jis transformavosi. Tai kunigas aišku, kad jis palengvina tą žmogų, bet kiek žmogus transformuosius? Jeigu jis transformuosius, bus kaip va jis, lyg tai žmogžudys, bet ten jis viduje gal atbūdo, jis besikasi iki savo dvasinės esybės, jis suprato, ką reikia daryti. Bet jeigu nesuprato, čia gali atleisti ar neatleistis, jį patį nužudys. Suprantate, jis kitas gyvenimas, jį dar arba motiną abortą pasidarys, ar ten jį pervažiuos sangrįžo, ar dar kažką iš jo, nuskandins šulinį, dar kažką. Mes dabar stebėmės, kai metai šulinį, dar mus, kodėl taip ten išprivartavo. Tie žmonės patys tą patį padarė, suprantate, praeituose gyvenimuose. Tik dabar jie neatsimena, tartimiai irgi neatsimena, nes jie galvoja, čia mano, čia nieko mano. Dėl ko jis, ta žmogus nekaltas, jis atėjo dabar vaikutis mažas, tikrai jis nieko čia nepridarė. Kodėl lygos yra mažiems vaikams, kodėl jis invalidas? Karma, praeitie. Jis dabar tikrai nieko nepadarė. Niekai. Jis dabar nekaltas, taip. Bet jis už praeitį atsako. Čia mes galim savo gyvenimą taip įsitikinti. Realiai pamatydami, kaip nesiseka mažiems vaikams. Su juo tą padaro, su tie padaro. Nes jis ten darė praeitie. Nuo karmos nepabėgsi. Bet, žiūrėkit, daugelis apie tai žino, bet kodėl daugelis tuo netiki? Kodėl jie galvoja, kad čia išmislas kažkoks nesąmonė, tai prasme, ir vis vien elgiasi neigiamai, kažkam blogą daro, galbūt netgi apie tai nepagalvojant, bet žmonės daro kitiems blogą. Jie kaip ir žino, kad yra karma, bet jie tuo netiki. Matot, žmonės visi prisirišę, čia nori pasitenkinti. Mes kai grendam iš dvasinio pasaulio, mes akis į akis matom Dievą, žinot. Kai aš būčiau mažas, ir mažyčiau Dievą, kiekvieną dieną man saugu, suprantat? Tačiau vieną dieną tėvas pradingsta ir man nebesaugu, aš galiu jį užmiršti. O jeigu aš tėvo nematysiu 10, 20, 30 metų, aš užaugsiu, visai jį nebeprisiminsiu. O mano tėvas mirė mažas, aš vos jį atgaminu. Nu, dažniausiai net užmirštu, labai retai prisiminu, reiškia tėvą. Nes, nu, mažas buvo, jis išėjo, nu, ta prasme mirė, ar ne? Taip ir mes, kai išėjame iš dvasinio pasaulio, mes užmirštam Dievą. Ir daug kartų reinkarnuojamas, mes iš visų jį už jį išmirštam. Dvasinė pasaulyje yra meilės santykiai, reiškia, kaip jūs turėtumėt mylimiausia, nu, mamą, tėtę, žmoną, tokie santykiai, tiek tau gera, kai tu turi kažką artimą. Čia, kai atsiduri, tu tampi vienas. Ir va, mums čia yra nesaugu, mes ieškom laimės, suprantat. Kiekvieną savaitę suprantam, mūsų sielos prigimtis yra laimė, džiaugsmas. Kiekvieną dieną mums turi būti ananda, palaima, mes taip turime vien palaima. Ir mes visokiom priemonėm ieškom. Mes manom, vieni manom, kad jeigu bus pinigų, bus man gerai. Kitas manau, kad bus mano žmona, ten graži, gerai, trečiam reikia vaikų, ketvirtam mašinos, penktam narkotikų, kitam alkoholio, kitam šlovės reikia. O tų šešių mes ieškom atributų, Dievui per juos norim pasidėti laimingais. Kažkam reikia šlovės, kad mane girtų, rodytų per televizorių, man nereikia net pinigų, suprantat? Kitam reikia jėgos, ten pastumti traukinį, dar kažką, žinot, kad sakytų, va, koks stipriausias pasaulyje. Trečiam reikia valdžios, dar kažką. Kitas puikuojasi žiniomis, suprantat? Kitas sako, aš vis nepriklausomas, dar kažkur nori karalių kažkokį tapti. Va, kiekvienas taip tenkinamės. Tas prisirišimas prie materijos galvojimas, kad aš kūnas, priverčia daryti mane nuodėmis. Suprantat, dėl noro pasitenkinimo, dėl noro būti laimingu. Bet čia mes kalbam apie žmonės, ar tik tai apie vyrus? Nes taip skamba, tarsi tik tai vyrai taip gali elgtis. Ne, moteris, taigi, demonologija, žinot, matot dabar praktiškai kartais neatskirsti, čia moteris ar vyras. Keičiasi lytį, matot dabar, viskas taip. Reiškia, tavo mada vienais metais galbūt moterim, kitais vyru, prisikliuoji tau, vėl nupjauni, vėl, reiškia, tokie laikai atėjo. Žmogus tai bando, irgi ieško laimės, reiškia, bando, pakeisdamas lytis, galvoja, tapsiu laimingesnis, suprantat, viskas taip įsitų. Aš žinot, ko negaliu niekada nesuprasti. Įsivaizduokim, kad, nu, aš nežinau, kiek procentalį, nu, pavyzdžiui, 50% mūsų planetos Žemės yra krikščionybė. Nu, arba stačiatikė, kita prasme, Dievas tas pats. Taip.
Pagal Bibliją yra vyras, yra moteris, negali būti nei aseksualo, nei homoseksualo. Bet didžiausiose šalyse priimami įstatymai, kad galima būti homoseksualas, kad tai yra normalu. Jie kaip ir yra krikščionis, bet jie patys savo prieštarauja ir jie yra už homoseksualizmą. Nu, šiandien yra irgi patirti džiaugsmą. Žinot, seksas yra nu, materialus pasaulio kaip ir viršūnė. Daugiau čia nu, kažkas prilygsta, nu, orgazmas tam bus nemėlį dievų, žinot, labai. Ten viskas žmogų išneša, reiškia, jis šiek tiek atsijungia kaip narkotikai, kaip alkoholis, šiek tiek atsijungia nuo materijos, žinot, žmogus pajunčia kelias sekundės to džiaugsmo. Tai nesvarbu, daug kas čia rašoma, žinot, tuose įstatymuose, bet žmogus nesusipažinęs, jis nežino atsakomybės, jis neturi sąmoningumo, jis pusiau gyvulys, kūnas tai žmogaus, bet sąmonė tai ne žmogaus dar, kad žmogom būti aš aiškinams, šventai čia rašo, nevalgyti mėsos, žuvies, kiaušinių, negerti alkoholio, juodo žolios arbatos ir kavos. Nežaisti azartinių lošimų ir neturėti neleistinių lytinių santykių. Tada tik pakyli į žmogaus platformą, tada tik gali kaip žmogus elgtis. Kitaip tu skaitaisi necivilizuotas, barbaras. Nes longa barbaras, tai Amazonės džiunglėse gyvenantis laukiniai, kurie nori lėktuvą su lanku ten strėlę nušauti. Ne, ne, ne. Mes vakarų pasaulyje irgi necivilizuoti, jeigu mes nesuvaldom savo juslų, mes taip norim pasitenkinti. Norit pasitenkinti, kadangi norit būti laimingas. Sielos prigimtis būti laimingu. Va, dėl to mes tai viską darom. Ir mes nežiūrim visokiom priemonėmis, ieškom ar seksas, ar narkotikai pasitenkinti. Į man nebeegzistuoja tie įstatymai, galiu kiek nori ten rašyti. Žiūrėkit, pas mus ir alkoholį keičia, ir baudas ten pristato, ir mašinas atiminėja, ir kalėjimą jį uždaro. Vis tiek žmogus geria, jis įtraukia, jis nori būti laimingu. Tik dėl to, suprantat, jis viską atmeta, nori būti laimingu. Tai čia tas pats ir su tais seksualiniais santykiais. Seksualiniai santykiai nuo pat visato sukūrimo pradžios, čia Dievo sugalvoja, irgi ne mūsų. Tik yra kaip civilizuoti, turi elgtis kaip necivilizuoti. Niekas nedraudžia turėti lytinių santykių. Ir dabar žmonės taip susimaišė, kadangi ateina, matot, ateina žmonės, reinkarnuojasi, jis neužmiršo to praeito gyvenimo prie, sakykime, vyrų gimstu, bet gali būti mane būti moteriškas pradas. Aš prie tam gyvenime dar buvau moteris. Arba atvirkščiai aš moteris, bet vyrišką natūrą jūs skiria turbūt, matėt, kaip moteris vienos tokios, o vyrai kažkokie tokie. Tai pradė gyvenimą, jie buvo visiškai priešingi lytimi. Ir tie išlieka norai, tai priešingai lyčiai, dar kur nors nepasinaikino. Ir žmogus, jis tokiam dualizmai, jis pats nesupranta, kas yra. Bet čia yra sistemos klaida? Ne sistemos klaida, tiesiog yra poreikis, žmogus to nori. Ir taip aukštesnės jėgos padaro, kad jis turi tą išgyventi, turi pasitenkinti. Bet jūs norite pasakyti, kad pavyzdžiui, prieš 1000 metų arba prieš 2000 metų irgi buvo homoseksualai ir... Tiesiog dabar išaugo tolerancija, daugiau apie tai yra kalbama. Dabar matot skatina, bet dabar viskas pagrįsta ant jūslio, kad patenkinti jūslės reiškia, kad kiekvienas gautų, ko nori, kad jis pasitenkintų. Dabar viskas taip programuojama, suprantat. Ko daugiau, ko daugiau. Ir ko seksualiniai santykiai kaip vystosi, suprantat. Čia yra didžiulė degradacija žmogaus, tai būtų, jeigu giliai žiūrėti. Aš išaiškinsiu sistemą, kad jūs suprastumėt, kaip vyksta ir link kur mes ritamės. Iš pradžių žmogus, dėl ko ir draudžiami lytiniai santykiai, skyrus reiškia vaiko pradėjimui. Nė viena gyva būtybė šiaip nesantykiauja, taip kad tik tenkintus, labai nedaug tada. Beždžionės reiškia, šunys, balandžiai, triušiai. Daugiau visi tik tai reiškia gyvybei pradėti. Tai tie gyvūnai yra pagal periodą, žmogų tai nesvarbu reiškia. Taip. Ciklas yra pas moterį ne šia, absoliučiai, čia yra didžiulis barbarizmas reiškia. Taip kitų, jeigu moteris ne šia, vyras santykiauja, viskas, sunus arba dukra ten bus prostitutė, arba ten sunus reiškia, jis nežinau kaip jis, ir visas moteris taip užkuduoja. Bet mes to nežinom, suprantat? Dėl nežinojimo darom klaidas. Tai va, kai vyras neautoritetingai su žmona santykiauja, tenkinasi kito, o tenkinasi dėl to, ką nori tą vyras arba žmona pavirti, žmona vyra. Ten pasąmonė yra, reiškia, užvaldyti, kad klausytų ir aš galėčiau pasitenkinti. Ir tai yra nesusistematizuota, nepagrįsta tarnystė. Reiškia, jeigu žmogus per šitą gyvenimą nepasitenkina, kitą gyvenimą penktą, dešimtą, jam paskui kaip ir santykis su žmona nusibosta, jis nori kartais matyti vyras pasensta jaunesnės, ar ne? Ieško jaunesnios poros, reiškia. Vieną kitą gyvenimą tenkinasi su jaunesne, reiškia, moterim. Paskui jis jau tiek prisisotina kaip ir maisto, nori kažko naujo, jam paskui reikia jau, sakykime, priešingos lyties atstovo. Tenkinasi su priešinga lytim atstovo, vyras su vyru, paskui reikia mažamečių. Tenkinasi toliau vieną kitą gyvenimą, paskui jau tam jam pasidaro nebeįdomu, jau irgi viskas. Jis perina ant kito, reiškia, perina į zoofilijos rytį. Paskui zoofilijos srities perina nekrofilį, reiškia, lavoną, jo paskui perina iki kanibalizmo. Galutinė seksų, reiškia, dalis yra kanibalizmas, kad mane suvalgytų arba aš kažką suvalgyčiau.
tai skaniausias, reiškia, skonis, taip žmogui atrodo. Žmonės dabar neiššifravė, to nesupranta, bet jeigu taip pažiūrėsim, taip vystosi link to, supranta? Dėl trūksta visko, matot, švietimo, supratimo, dvasingumo, toks amžius. Aš jau kažkada tai sakiau, bet vienas žmogus, jis nėra archeologas, bet jis domisi labai būtent mūsų istoriją, kas buvo Žemėje ten prieš 10 tūkstančių, pavyzdžiui, metų. Ir jis sako, kad žmonės yra būtybės su didelė, didelė amnezija. Tarsi, kokie žmonės? Mes esam būtybės su amnezija. Tarsi, mes viską kažkada žinojom, bet mes tiesiog kažko nepamenam. Tai kaip ir jūs sakot, kad kažkokia tai dalis žmonių žino tai, kaip jūs suprantat, domisi, suprantat visą sistemą, kaip viskas veikia, kaip viskas yra, bet 99% net nežino ir nesupranta apie tai. Tai yra tiesiog ištrinta, sakykime, iš galvų ir specialiai nėra apie tai pasakoja. Kodėl, pavyzdžiui, aš taip įsivaizduoju, pavyzdžiui, mus dabar pasižiūrės šitą video 3 arba 5, ten, pavyzdžiui, tūkstančių žmonių. Taip. Vėlgi, aš įsivaizduoju, kad 99% pagalvos, kad jūs esat pakvaišęs. Ir dar, aš pamišėlis irgi, kadangi darom tokį video ir sutinku, kuris aspektas ir taip toliau. Kodėl tai nėra norma? Kodėl mes žiūrime tai, kaip, aš nežinau, į kažkokią kitą materiją, kaip į kosmosą kažkokią, apie ką mes čia kalbam? Dabar matot, kaip. Tais visais etapais tai padaryti, kad visi žmonės gyvenantis galėtų gauti žmogaus formą ir patenkinti savo norus. Jeigu tai uždrausti, reiškia, mes niekada negimtumėm čia. Dabar ateina patys labiausiai polio žmonės, kalė amžių, reiškia, gali daug žmonių gimti, kurie irgi kažką gaus, kažkokio dvasingumo. Bažnyčia pamatys, varpa suskambės, ten kad ir kiaušinį velykų sudaužo, žinot, persižegnos, pakrikštysi. Jis gauna biškį to po lašelį to dvasingumo, suprantat. Atrodo, kad čia nieko nevyksta. Bet vis tiek gauna, po biškį tą sąmonę kyla, suprantat? Kitaip, mes kitais amžiais negalim atgimti. Negalim, ten aukso amžiui mes negalim atgimti, su tokia sąmonė mes neišgyvensim. Mes miegame tome amžiuje, arba esame žemesnėse būtybių kūnuose. Dabar, reiškia, gali amžiui visi lenda iš visur, iš ten, va, gauni tą formą. Ir čia tokia makalinė, čia Dievo malonė, kad žemiausia ir polė gautų tą galimybę gimti ir kažką patirti, kažką išjausti, kažką gauti, va, tą biškį dvasingumo, kad suvirpėtų ten. Taigi, nei jūs, nei aš toks nebuvom irgi, mes buvom kaip visi turbūt, ar ne? Matot, kažkur suvirpėjo, kažkur pradarėjau žaldį ir žiūri, o, kaip įdomu, jau to nenori, to tas nebeįdomu, nebetraukite skoniai, pasikeitė skoniai. Skoniai, reiškia sąmonė skoniai, ne tik maisto skoniai, bet bendrai. Aprangos, bendravimo, žiūrėjimo, klausimo visų juslių. Pas dar nebeįdomu. Gali duoti, man duokit jūs, nežinau, milijardą, kad aš gerčiau, ką man gerai? Man vien milijardą gerai. Man nebesinori tų skonių kitų. Tai va čia kiekvienam taip padaryta, kad kiekvienas po biškį gautų to oro gurkšnio, suprant, kitokio. Ir tie žmonės gauna, jie, kadangi toj visoje terpėje mes neizoliuoti, nei jūs izoliuotas, nei aš. Šalia gyvena ir toks, ir toks. Tik reikia jį suprasti. Mes gal gimėme jau 1000 kartų čia, jis gal tik pirmą kartą. Jis gal tik iš žvėries kūno perėjo dar tik tai. Jį būna primityvų žmonės, va. Kiek man tenka autizmas, dar kokie, reiškia, vaikai ateina pamišęs. Jis gal tik, arba kandžiojus, ten būna mama su kandžiojus, koks nors vaikas, jau paaugęs, jį reikia rakinti, o tokių pacientų. Tai reiškia, jis dar buvo gyvulis, jis dar tik atėjo žmogus. Žmogum tapo, bet mama jį glostas, maitins, sušvelnins, jis ten probiškai pasivalys, kitą gyvenimą jis jau bus gal švelnesnis, žmogiškesnis bus. Tai mes visi mokomės. Tai kaip upė nešanti mus visus neša, o upė, žinot, visokių yra. Ir grumstas, ir medis, ir kokšokia, kas tik yra, viską paima tą upę. Tai va, taip mes visi bėgam. Tik taip. Bet kiek jūs turite supratimo, jūs turite aiškinti, mokyti, padėti, suprasti juos. Gal mes nevykia, kadangi mes jau gal 1000 kartų turėjom šansų, o tik pirmą kartą. Tai kas čia ką turi smerkti? Mes tikrai turim neturim smerkti. Kristų kai galiai sakė, reiškia, viešpatie pasigailėk jų, nes jie nežino, ką daro. Įsivaizduojate, smeldės už juos, nes jie kalai į teisę, jie nežino, ką daro. Tai jam ant tokia širdis, tokia meilė, reiškia. Jis supranta, kad jie nesupranta. Jie nesupranta, kokia jo misija, kodėl jis atėjo, ką čia jis daro. Jie nesupranta. Jie tik baudžia, kad mes nesupranta. Tai ačiū Dievu, kad kiti laikai, kad dabar ne inkvizicija, kad jūsų nedegina, manęs nedegina. Suprantat, ką mes šnekam? Čia yra savi pliusai, savi trūkumai, nieko nepadarysi. Visais laikais yra savi pliusai, trūkumai. Kokioje epokoje begyvensi? Kas yra ligos? Ligos. Tai prakeiksmas žmonių. Dievas specialiai sukūrė, kad išvalyt. Kodėl taip? Kas yra liga? Ar nuo kiekvienos lygos yra gamtoj priešnodis, vaistas, natūralus, augalas, ekstraktas jo? O liga yra Dievo pokalbis su žmogum, taip ir Vedas sako.
Nerodo yra mokslas apie gyvenimą. Dabar kaip tik rašau šis žurnalas, pasakantis numeris apie lygų priežastis. Kiekvienos lygos priežastis rašau. Priežastis reiškia požymį tos lygos, kad žmogus atskirtų lygos pavadinimas, požymį, priežastis ir kaip išgyti. Įgyti reikia nuo čia pradėti. Lyga tai Dievas stabdo, Dievas pats nestabdo, sistema sukurta, jo energijos stabdo. Stabdo žmogų, kad jis nenukristų į pragarą, kad nepražūtų. Žinot, kaip yra kelio ženklai, važiuoja ten stop, lyt arba eismas draudžiamas. Įvažiuosi ten, kai gali įkristi, tiesiog gravas arba nepravažiuojama, taip sustabdo. Bet žmonės, matyt, bando prie tiek pravažiuoti kartais. Nepamatys tiesiog kelias dar panas, bet ten gali įvykti ir nelaimė. Taip. Tai va taip sustabdo mūsų kelininkai, mes nepražūtinam. Taip taip ir liga reiškia, aš negyvenai, neteisingą gyvenumą nesustabdo, kad aš dar labiau nedegraduočiau. Mes tik žiūrime visą laiką iš fizinio kūno, kad ten skauda, kažkas nematau, negirdžiu, ten kažkas darosi vėžys. Bet čia tik fizinis kūnas serga. Sielai tai nieko neatsitinka, o tam man dvasiniai būtybė iš vis nieko neatsitinka. Aš kaip mėgau, taip ir mėgau. Galbūt per tą lygą mane dasigrauš, man ten skaudės ir aš prabūsiu, nebedarysiu to, ką aš dariau. Tai va, lyga ateina, kai žmogus gyvena ne su Dievo įstatymais. Vedo sako, kad viskas yra nuodėmė, išskyrus, reiškia, viską, ką darai ne dėl Dievo, yra nuodėmė. Ar gali suvokti? Viską. Mes gyvename 24 valandas, reiškia, aš mastau, kalbu ir darau ne dėl Dievo, aš einu link lygos. Labai paprasta. Turime viską sudvasinti savo gyvenimą. Jūs galite dirbti, filmuoti, sportuoti, reiškia vaikus turėti, santykiauti, viską gali turėti, su vaikas man gali, pekybos centrą gali turėti, gali būti prezidentu, tik viską turi su Dievo žinia dalyti. Daryti viskas, tas nėra nuodėmės. Tai kai mes prisidarom nuodėmių, tas ateina liga. Nes, čia kaip mes nesame šitas, reiks toliau gyventi. Iškia liga man stabdo, kad nebūtų kitą gyvenimą blogiau, kad aš sustočiau, neįčiau ten. Gal aš kerštingas viduje kerštauju, gal didžiulės nuoskaudas, pavydas. Kas dar ten žino, ta apkalbos, tūkstančiai variantų, ką aš ten viduje mastau, ką aš ten graužiuosi. Arba kas kaip dažniausiai būna, ant kito pykstu arba ant savęs. Tai bus liga. Nepriimu gyvenimo situacijų, bus liga. Nenoriu jūsų matyti, va, kiekvieną dieną ateinu į darbą, jūs čia. O man čia reikia toje dviejų būti, aš dūstu tas. Vedam vaikus į darželį, jie dūsta, nes viena mama ant 20 vaikų, viena mama ant 20, kai auklėtoje lieka, jie ten dūsta. Aš savo vieno vaiko negaliu prižiūrėti, kaip ten prižiūrės 20 mano vaikų. Jis jau dūsta, pradeda siekti, vaikai, viskas. Vat nu tu, einu nepatinkantį darbą, o turėtų darbo iš vis nebūti. Turėčiau užkurti. Vat jūs taip pat kurit, matot. Vat jūs kurėjas. Va kaip, visur reikėtų kurti. Net kas su jūs sėdėjant, reikėtų kurti, labas, kiek planų pirkot, matot. Gal jums nereikia šitų, pagalvokit, žinot, visur kurie. Vairuoji, kuri, gatvė šluoji, kuri, gali piešinį piešti, gali skruzdėlės pamatyti, gali ką tik nori padaryti. Save valai, iš tikrųjų gyvenimas skaita save flyt, nesvarbu kokį darbą darai. Bet žmonės tai suriša, kad darbą, žinot. Šį darbą iš vis neturėtų būti, turėtų būti kūryba. Tas viskas, žmogus laisvas būtų. Kaip ir sakoma, kad gyvenimas iš tikrųjų yra 90%, 10% tai, kas su mumis atsitinka, 90% kaip mes į tai reaguojam. Visiškai visi. Tai kaip aš supratau jūsų. Jeigu aš jūs teisingai supratau, mes viską turėtume daryti vardan, nu, sakykime, su Dievo malone arba vardan Dievo. Tai reiškia, tiesiog viską darom, jeigu teigiamai, reiškia, viskas yra ok. Jeigu kažką bandom su negatyvu daryti, kažkam pakenkti, kažką iš kažko atimti, nesvarbu tai materialiai ar fiziškai ar psichologiškai, tai reiškia, jau ne su Dievo malone, tai reiškia, dėl to ir gali atsirasti liga, skausmas, kažkoks mažas skausmas, tai galbūt tarsi perspėjimas mums būms, kad mes neten judom. Jūs ir teisingai. Taigi, matėt, mašinoje važiuojat, indikatorius lemputė jau rodo. Arba garsas pasigirsta, nes dirižo dar, lemputė, žypsi kažkas. Taip ir čia. Kiekvienai tautai duoti įstatymai aukštesnė. Žiūrėkit, krikščionybė 10 dievų įstatymų. Jų ir nereikia pažeisti. Nežudyk, ten nepaleistuvauk, nemeluok ar ne. Va, negi svetimo. Viskas labai paprastai. Va, jų laikykimės. Aišku, lygos matot, yra ką aš dabar pridarau ir grįžtai praeities. Praeities karma. Čia gali daug ko nepridaryti, bet ką pasėsi, tą pjausi. Anksčiau reiškia, kad karminiai reikalai, kad ką aš padariau, įvyktų bausmė, įvykdavo ten po kelių tūkstančių, paskui šimtmečių, paskui dešimtmečių. Dabar mes šitam gyvenimą net ką pridarom galim gauti, labai greitai tos reakcijos pareina, suprantat? Jūs pasižiūrėkit, patirinėkit istoriją Lietuvos, kad ir kriminalinę. Praktiškai visus gaujos išgaudytus išsišaudė, arba kalėjimus įsėdė, arba vieni kitus nužudė. Nu, tai labai per 20 metų viskas pasikeitė, jis ir ponu pabuvo, ir dabar nieko nebeturi. Vat karmos veikimas šio akivaizdu. Nė vienam neišėina sulaikyti tai, ką jis paėmė neteisėtai. Tai reikia geriau laikytis Dievo įstatymą. Tai labai paprasta. Viską, ką darote, reikia su Dievo vardu, pasiūlykite jam.
Jeigu Kristui, tai Kristui, Budui, tai Budui, Allahui, tai Allahui, Krišnai, tai Krišnai, labai paprastai. Kaip pirkdamas kažkokį pirkinį susiderinu aš su žmona arba žmona su manim, reiškia, pasitariam, taip ir čia, bet kokį veiksmą darydamas pasiderinu su Dievu, viskas. Taigi mes jaučiam, ten sąžinė vidus sako, nedaryk, ten nevok, negerk, nemeluok, neik tenais, nebūk, viską girdime. O čia yra Dievo balsas. Reikia išgirsti savo širdį, balsą iš vidaus. Vis paprasta gyventi. Nu, neliks kompleksų, nieko. Aš išgirdau, jūs pasakėt žodį Krišna. Kas tai yra? Mes esam visi turbūt matę arba girdėję mieste, kai aš nežinau, ar jūsų bendraminčiai, kolegos, vaikšto tiesiog dainuoja, arba dalina kažkokias tai knygas, tai labai keistai mūsų parametrai, sakykime, taip apsirengia. Kas yra Krišna ir kas yra Hare Krišna? Mhm. Krišna yra aukščiausių dievos mans vardas. Krišna iš sanskrito kalbos verčiasi pats patraukliausias. Galima sakyti, dievas yra pats patraukliausias. Jeigu rasti vardą, kaip pavadinti patraukliausiai, tai yra Krišna. O pats patraukliausiai asmenybė yra Krišna. Taip verčiu, Krišna pats patraukliausiai, tai va dievas yra pats patraukliausiai, čia vardas. O Hare tai jo energija, jo meilė. Tai yra mantra, kurią kartuojant reiškia užmesti santykius su Dievu. Kaip sakytumėt, kalbėtumėtės, nu, tėvė mūsų, tėvė mūsų, tėvė mūsų, tam krikščionybė, tėvė mūsų, kuris esi danguje, tiesiai išmintas tavo vardas, arba viešpatie gelbė, arba Kristo pasigailėk, čia tas pats. Hare Krišna, Hare Krišna, Krišna Krišna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. O čia ta maha mantra, maha tai reiškia didelė, ar man protas, tra išlaisvinu protą, tai išsivadavimo giesmė nuo šitos materijos. Ir malda verčiasi, o visų patraukliausias, o visą džiuginantis viešpatė, leisk man tau tarnauti, lietuviškai verstusi. Bet kartuojamas sanskritu, kadangi gilesnė prasmė, vibracijos tikros, tik tiek daugiau. Tai va tie, kurie vaikšto, tai šventraži sako, kad jie atlieka labdarą. Labdarą, nes dalina šventą vardą. Šventą vardą dalina reiškia. Jie sako, nu, kartuokit šventus vardus, kreipkitės į Dievą. Tai galbūt mūsų visuomenė, kadangi tai nauja, mes pasaulio dar neišėjo į pasaulį, dar neatsivėrė, nematė, nesugėm kai kurių kultūrų. Tiesiog čia kultūros elementai, nu, duotis yra ten tas moteris saris. Tai rūbai, kurie nu, padeda apsivalyti labiau, mažiau materialus. Rūbai, kurie suvienodina ir neleidžia prisirišti prie kūnų, bent jau vyrams. Reiškia, nereikia kaklarašių kažkaip poštis įsiskirti, nes tada egoizmas dingsta, žinot. Jeigu aš noriu kūną pošti arba kažką tai apsivilkti, tam pasipošti, aš noriu visiems patikti ir aš kentėsiu, jeigu neįsiskiriu iš minios arba kažkas atėjo tų pačių drabužių, žinot, apsirengęs, tas mane nervina, nes aš noriu būti pranašesnis. Tai čia atvirkščiai, suvienodinami rūbai, kad neturėčiau ko įsiskirti, kad ne prie kūno prisirišiau, o prisirišiau nuo prie kažko aukštesnio, suprantu kaip. Tai tik dėl to. Žiūrėkite, dar vienas dalykas, man, jeigu galim tai pasakyti, kliūba, tai jūs pasakau, kad nevalgyti to, ir negerti nei arbatos, nei kavos. Kodėl? Dėl to, kad veikia mūsų pasąmonė šiek tiek? Kofeinas? Dėl kofeino? Na, visiškai teisingai. Kavoje yra kofeinas, veiklioji medžiaga, ten yra apie 300, reiškia, visokių dervų. Ir mūsų sujaudina dirbtinai, reiškia, pakelia kraujo spaudimą arba įtampą padaro. Taip. Protas padaro neramus, suprantat? Sakoma, valandai gauni energijos, o dvi paskui prarandi. Taip. Nuo kavos. O joda, žalia arbata yra, ten yra sveiklojo medžiaga, irgi tas pats pobūdis. Bet vietoj tų yra 5000 gal žulyčių, nu, kurias gali gerti. Arba kompotą gali gerti, arba ten, nežinau, vietoj tos kavos gali gerti cikoriją, cinamoną, ten gilių kavą, nežinę kavą, tik ne šitą kavą. Ir viskas. Vien tik dėl to ir viskas. Ir dėl to. Kadangi tai dirbtinai tave sujaudina, suprantat, su kaip sakant, išjudina, padaro protą neramų, tik dėl to. Nesveika. Žiūrėkit, jeigu trumpai paliesti alkoholio temą, tai aš jau, mano matu tokiu manimu, aš nuo 2011 metų išvis nevartoju. Dabar visai prieš tai, nu, aš nežinau, kas buvo mane užvaldė, aš vartojau su draugės linksmė, kaip ir turbūt dauguma dabar. Po to nežinau, nušvytau, nežinau kodėl, bet tiesiog, vat nenoriu ir viskas, visiškai nei lašo, abstinentas visiškas. Ir aš visada visiems sakau, kad jeigu mes pažiūrėtumėm, iš tikrųjų, kiek pražutingas yra alkoholis, kaip mes žudom vieni kitus, kaip mes žudom netgi, ne tai, kad nepažįstumus žmonės, bet artimus savo šeimos, smurtas šeimui, vaikus žudom, savo žmonės ir taip toliau. Tai aš sakau, kad 21 amžiaus iš tikrųjų prakeiksmas nėra kažkai tai lyga, nėra vėžys, nėra AIDS, nėra kažkas, o yra tiesiog alkoholis. Atrodo, taip lengvai galima nuo jo atsisakyti, tiesiog nevartoti, tiesiog uždraus, kažkaip pabandyti žmonėms tai į sąmonę, nu, danešt, kad tai nėra gerai, bet vis vien mes jį vartojame, mes vis vien matom, kaip ir, pavyzdžiui, dabar prieš mus slovi žmonės, jie vis vien žino, kad tai yra blogai, iš tikrųjų, kad tai yra blogai, bet jie vis vien perka, vartoja,
iš tikrųjų sumoka nemažus pinigus, galėtų už tos pinigus arba maisto nusipirkti, arba kažkam padėti, kažkam maisto nusipirkti, kažkam batus nusipirkti ir taip toliau. Irgi iš apačios atėjo alkoholis. Matot, žmonės taip bando pirmiausiai atsijungti, ne, nuo įtampos. Jie galvoja, kad nuima įtampą. Tai yra irgi bendravimo forma, jie galvoja, kad nu lengviau bus susibendrauti, pasiekti kažkokį tikslą, atsipalaiduoti. Ir va tai tą džiaugsmą. Aš jis sakiau, mes norim būti laimingi. Ir mes visokiom priemonėm ieškom laimės. Vieni sekso, kiti eina sportuoja, kiti mašiną perkasi, kiti telefoną, kiti, nežinau ką, narkotikus leidžiasi, kiti rūko, kiti alkoholį, žinot, nori atsijungti, nori tą minutę džiaugsmą paimti. Ir už tai jums reikia dvasinę praktiką, kad jausi pastoviai džiaugsmą. Suprantu, dvasinę praktiką. Ar eiti bažnyčią, ar tėvę mūsų kartuoti, ar maha mantra, arba kažką gero dėl kitų daryti, ateis džiaugsmas. Žmonės bando tokiu būdu, suprantat, per alkoholį. Ir alkoholis atsiranda, sakoma, dėl gyvūnų žudimo. Kai žmogus valgo mėsą, pasitėna reiškia stresas, baimė, įtampa ir pyktis. Kadangi žmogaus kūno žarnynas yra 7 kartus ilgesnis negu grobonės, jeigu jis valgo mėsą, ta mėsa nesivirškina. Neužtenka žmogaus energijos suskaldyti visą tą mėsą. Tai va žmogų reikia pastoji kažką išgerti. Laus, ten vyno, reiškia kokio sidro, degtinės. Tai yra skista ugnis, alkoholis skista ugnis, tai tu gauni papildomą ugnies. Tai tau lengviau susivirškina, tai viskas yra surišta. Kai žmogus nesmurtaus, jam reiksi alkoholio. Jūs žiūrėtumėte turbūt vegetarą, kuris gertų alkoholį. Nėra turbūt. Nežinau, bet turbūt nėra. Jeigu aš vegetaras, man jau nebesinori gerti. Nes tai kitokios vibracijos, tai yra švelnesnės, ramesnės, suprantat kaip. Tai viskas surišta su tuo. Iš tikrųjų, tai mes valandą turbūt jau prakalbėjom, jeigu ne daugiau. Ačiū Jums labai, kad atvykot. Pirmą kartą bendravau su tokiu žmogum, kuris tiki, net nežinau kaip pasakyti, Jūs Krišną tikit, jūs jo tarnas, jeigu galima tai pasakyti. Aš visada norėjau padaryti tokį pokalbį, podcastą, kaip aš vadinu, su kunigu. Norėjau labai ir iki šiol noriu labai pabendrauti su tokiu šiuolaikišku kunigu, kuris atsakys man į daugelį klausimų. Ir mano klausimai bus ne tokie paprasti turbūt kaip šiame pokalbėje. Ten, kodėl Dievas, kodėl reikia tą daryti, arba na, aš klausyčiau turbūt ir norėčiau paklausti kunigo. Kodėl degradavo tikėjimas, kodėl degradavo krikščionybė, kodėl pedofilija yra taip išsivyščiusi, kodėl yra uždrausta kunigams lytinius santykius turėti su moterim arba iš vis moterį šalia turėti, kodėl tai yra versas, kodėl yra tokie pinigai, nu, apie Vatikaną, apie viską pakalbėti. Bet jūs nesat tas žmogus, su kuriuo norėčiau šitom temom kalbėti, tai norėčiau Jums tiesiog padėkoti už tai, kad atvykot, už tai, kad pakalbėjot, iš tikrųjų teigiamų emocijų pakrovėt man, aš labai tikiuosi, kad kamera perteiksta teigiamo visą. Atmosfera turbūt, kas kurį čia nestviruoja. Ir aš visą pokalbį pabaigoju, kažkam kažko vis linkiu. Tai kažkam, kai pamatau, kad žmogui kažko trūksta, galbūt kažkam trūksta, galbūt pažinti save, suprasti save, nepykti ant kitų, dar kažko, tai Jums turbūt labai paprastai palinkėsiu nuo su Jūs. Ir taip turbūt to tą turi, tai vis vien palinkėsiu stiprios arba dar stipresnės sveikatos. Nes aš kaip visą sakau, kad jeigu žmogus bus sveikas ir stiprus, tai jis gyvenimo pasieks visko, ko norės, absoliučiai. Tiesiog reikia daug noro, bet jisai turi būti sveikas. Tai aš Jums tik tai sveikatos noriu palinkėti. Ir Jūsų šeima, Jūs šeima turit, supratau, čia buvo Jūsų žmona, tai vat Jums ir visai Jūsų šeimai sveikatos. Ačiū labai, aš irgi linkiu jums reiškia toliau kurti, matyti tokias laidas, Jums sekasi, matot. Tai irgi dorybingas labai darbas, Jūs per tą pat save pažįstat ir matot, pažįstat tą kultūrą, žmonės, gilintis, einat irgi link Dievo ir supažinat tai žmonės, tai labai daug. Tai linkiu kuo įdomesnės laidas sukurti, kad padarytumėt geresnius reitingus negu televizijos. O tai paprastai, va, tokiu studijėlį, du žmonės, kad, nu, visą Lietuvą žiūrėtų. Bet labai sunku, žinokit, konkuruoti. Nu, bet per sunkumus ir gimsta kažkas, tai daug. Jūs pats grūdinatės, reiškia augot, viduje augot. Be Damasko plienas, reiškia, esminis kartus įkaitina, reiškia, ir plak, ir šaldo. Jis tada stambo Damasko plieno, reiškia, gali metalą perkristi, taip ir Jūs. Čia taip yra priešybių kova. Mūsų pasaulis irgi, jau nebūtų priešybių kova, mes tam žinai čia pasiliktume, o per kančią mes kilam į viršų. Per kančias iš vaizdas.
Kažkada čia, nes nepamenu, kas sėdėjo priešais mane, vienas aš pašnekovų paklausė, kada tu esi laimingas. Ir aš kažkaip susimąsčiau ir dažnai susimąstau, tai vat, aš visada jau kelis kartus buvau atsakęs į šį klausimą, kad vienas iš atvejų, kada esi laimingas, kada vat, sėdžiu jau tokio pokalbio pabaigoje ir aš suprantu, kad įdomus bus ir man buvo, įdomus bus žiūrovams, kad kažką vis naujo, kad iš tikrųjų kažką teigiamą, pozityvaus atnešim žmonėm, perteiksim per ekranus visus. Tai o dabar esu laimingas, dėl to, kad su jumis pasikalbėjom. Ačiū jums labai. Ačiū jums labai.